7 ir kol kas visa intriguojanti šios dienos rungtynių pradžia. Dar vienas dėjimas ir galvoja, kad vėliau ar anksčiau čia viskas susitvarkys. O gal ir nesusitvarkys. O tų 5 rungtynių su Korėja. Kšištapas Lavrinovičius netaikli, Darijušas Lavrinovičius atkalt. Vėl Arnaldas Eibutis, Darijušas Lavrinovičius. Darijušui Lavrinovičiu, taip, šiandieną, man atrodo, kaip tik reikėtų žaisti arčiau krepšio. Ir štai ir čia buvo laimėta dvikova po Lietuvos rinktinės krepšio. Leisdavo įvarčių ir taip ir nepraleido pasaulio čempionate. Galbūt ir Naujoji Zelandija gali būti štai tokia ekipa pasaulio pirminybėse. Baigus idėjos olimpiadai, jisai tapo ir trenerio padėjėjo. Štai toks. Dabar viską reikia pradėti iš naujo. Ambekorbis grįžta į aikštę. Vasiliauskas atgal, Jonas Mačiulis. Niekas jo nedengia. Ir Jonas Mačiulis pati iš visų jėgų, nes mato, kad reikia žaisti iš visų jėgų su Naujaja Zelandija. Ir tribūnų paramos reikia. Jis įprankas. Nesijautinamas dėl nieko pataiko. Dar dvitaškį Jonas Mačiulis. Netikslus. Kirko Penį perdavimas, perima kamuolį Lietuvos rinktinė. Vat tų greitų atakų po perimtų kamuolių retai pavyksta surengti jas lietuviams. Žarūnas Vasiliauskas. Jo metimas iš toli, toks priverstinis, tačiau taiklus. Išnešio vakarą rungtynėse Lietuvos komandai. Rungtynėse prieš Naująją Zelandiją, kuriuose Kirkas Penį. Ir taiklus Tajaus Websterio metimas. Lietuvos komanda dabar bando žaisti po vieną. Na, Simai, iš trijų taškų zonos. Taiklus Simo Jasaičio metimas, galimybė atsitiesti Lietuvos. Paulius Jankūnas iš trijų taškų zonos. Taiklus ir Paulius Jankūno metimas. Na, taip beveik iš pokrepšio nuo lentos negalėjo paleisti kamuolio. Keisi Frankas ir puikus jo perdavimas. Valančiūnas stato užtvarą, bet baudos aikštelėje 3 jo varžovai. Bet Martyno Pociaus niekas. Surado atsidengusi Joną Mačiulį, Mantas Kalnietis. Idealus buvo ten tas perdavimas, reikėjo tik pataikyti. Jonas Valančiūnas. Ir vėl šiek tiek netikslus perdavimas, bet pasiėmęs kamuolį po krepšiu Jonas Valančiūnas. Laimėti po tokios kovos irgi būtų smagu. 3 taškus šiandien. Korių Websteriui netokia gera diena, tik 5 taškai jo sąskaitoje. Viskas per Joną Valančiūną dabar ir Jonas Valančiūnas pasidarė ne. Daro jis opcija numeris 2, renkantis snaiperius dėl to, kad Kirką Penį labai aktyviai dengia Lietuvos komandą. Jonas Mačiulis dabar ypatingai skirimų dėmesiu jam. Lietuvos gynyboje Mantas Kalnietis, koks idealus perdavimas, gražus, netikėtas. Ir dar kartą.